Iš Evangelijos pagal Luką. Anuo metu pas Jėzų atėjo sadukėjų, kurie neigė mirusiųjų prisikėlimą ir paklausė: Mokytojau, Mozė yra mums parašęs, jei kieno vedęs brolis numirtų bevaikis, tuomet jų brolis tegul veda našlę ir pažadina savo broliui palikuonių. Taigi yra buvę 7 broliai. Pirmasis vedė žmoną ir mirė bevaikis. Jie vedė antrasis, paskui trečiasis ir paeiliui visi 7 ir mirė nepalikdami vaikų. Galiausiai mirė ir ta moteris. Kuriogi žmona ji bus, kai mirusieji prisikels, juk ji yra buvusi visų 7 žmona. Jėzus jiems atsakė: Šio pasaulio vaikai veda ir teka, o kurie pasirodys verti dalyvauti aname pasaulyje ir mirusiųjų prisikėlime, tie neves ir netekės. Nebegalės jie ir mirti, nes būdami prisikėlimo vaikai bus tolygus angelams ir bus Dievo vaikai. O kad mirusieji prisikels, mini ir Mozė, pasakojame apie krūmą, kuris viešpatį vadina Abraomo dievu, Izaoko dievu ir Jokūbo dievu. Juk Dievas nėra mirusiųjų dievas, bet gyvųjų, nes visi jam gyvena. Tuomet kai kurie rašto aiškintojai atsiliepė: Mokytojau, tu gerai išaiškinai, ir daugiau niekas nebedryso jo klausinėti. Jėzus pats juos paklausė: Kodėl sakoma, jog Mesijas esas Dovido sūnus? Juk pats Dovidas psalmių knygoje kalba: Viešpats tarė mano viešpačiui, sėskis mano dešinėje, aš patiesiu tavo priešus tarsi pakojį po tavo kojų. Taigi Dovidas vadina jį viešpačiu, kaip tada jis gali būti jo sūnus? Šiandien mums į pagalbą ir vėl ateina šventasis Teofilaktas Bulgaras. Ir čia jis pastebi, kad sadukėjai savo mąstymais ir labai su labai silpnu pagrindimu įsivelia ir įsivaizduoja, kad gyvenimas po prisikėlimo arba amžinasis gyvenimas bus materialus. Jie patys, būdami materialus ir gan primityvus savo suvokime, sukuria šitą beprotišką istoriją apie 7 vyrus. 7 brolius, 7 vyrus tos moters. Jėzus atsako, kad šio pasaulio vaikai veda ir teka kūniški, materialus, materialaus pasaulio, tačiau tie, kurie bus dangaus prisikėlimo vaikai, taps Dievo vaikais. Ir ši prasmė Dievo vaikų reiškia dvasinę prasmę. Viešpats čia kalba apie dvasinį pasaulį, kuris nebebus toks, kaip yra dabar materialus. Žmonių vaikai tam, kad gimtų, turi kūniškai būti pradėti ir turi būti suitys, turi būti sėkla, gimda, gimdymas ir visi šie dalykai ir dieviškojo gimimo dvasiniu būdu tapimas Dievo vaikais neturi visų šių materialių dalykų, tik vienam Dievui žinomu būdu tie naujieji prikeltieji žmonės atgimsta ir tai padaro juos Dievo vaikais. Dievo vaikai nebemiršta ir čia galim pastebėti, pasak šventojo Teofilakto, viešpats kalba ir apie mirtį. Jie nebegalės mirti ir mirtis susisieja su santuoka. Ten, kur yra mirtis, yra trūkumas ir santuoka tą trūkumą užpildo, nes savyje neša papildymą, gyvybės papildymą. Na, o ten, kur nėra trūkumo, nereikia ir papildymo, todėl ten, kur žmonės nebemirs, nebereikalinga bus ir santoka, ir tie prisikėlusieji gyvens angelišką gyvenimą, bekūnį dvasinį gyvenimą, todėl nebus ir santokos, jiems nereikės mirti, nereikės papildyti, pratesti gyvybės gyvenimo. Ir pagrįsdamas savo kalbą raštais, kad tai nėra jo išmislas, tačiau jau seniai dar nuo Mozės laikų yra žinoma apie tai, kad žmonės nemiršta, kad patriarchai, kurie buvo, jie tik laukia, kada bus prikelti, tačiau nėra išnykę visiškai, nes čia lietuviškam vertime kuris vadina viešpatį, Mozė, pasakome apie krūmą, vadina viešpatį Abraomo dievų, Izaoko dievų. Tačiau kitose vertimuose galim pastebėti, ten yra dar tokia intarpas, Dievas yra Abraomo dievą,
Dievas yra, Jokūbo Dievas yra, Izaoko Dievas. Ir tas žodelis yra čia labai svarbus, ne buvo. Jeigu jie būtų jau užnykę ir pradingę, sakytume, jis buvo jų Dievas, tačiau jis yra jų Dievas, nes jie vis dar taip pat yra, niekur nedingę. Ir toks pagrindimas nuo pat Senojo Testamento patriarcho yra labai svarus. Ir čia net rašto aiškintoje atsiliepė ir džiaugiasi, kad mokytojau tu gerai išaiškinai. Ir čia šventasis Teofilaktas pastebi, kad rašto aiškintojai netampa Jėzaus gerbėjais ir draugais, tačiau jie džiaugiasi, kad sadukėjai, kurie jiems yra prieštarautojai ir priešininkai, tapo ir Jėzaus priešininkais ir buvo gan teisingai ir išmintingai sugėdinti ir pastatyti į vietą. Jų išvedžiojimai neteisingi buvo sutriuškinti ir tuo pasidžiaugia rašto aiškintojai. Taigi tiek šiandien apie būsimąjį mirusiųjų prisikėlimą. Iki pasimatymo rytoj.